Kartą aš radau granatą. Tai buvo Gaižiūnų poligonas. Ten rusų VDV treniravosi. Ir kai jie nesitreniruodavo, mes eidavom ten grybauti. Mums plius ten įdomu. Malūnsparnis sudaužytas kažkoks tai. Žodžiu, ant treniruočių pastatytas bombos betoninės. Tikriausiai treniruodavosi kaip mėtyti iš jų išmuštos sprogimų duobės, visą tai jaudrino vaizduotę. Žodžiu, kažkokie svediniai mėtosi, tai mokomieji, tai neaišku kokie ten, žodžiu. Aš radau granatą. Tai buvo limonkė, atpustyta vėjo, žodžiu, be žiedo. Tuo metu man buvo 12 metų, bet aš jau nebuvau toks labai jau durnelis, kad griebčiau tą granatą. Aš filmų prisižiūrėjęs, kaip veikia granata be žiedo ir panašiai, jau kažkokį supratimą turėjau. Nu jo, tai jau tikrai. Tai pirmą aš įlindau į 5 metrų išmuštą kraterį, kažkokios tai gal bombos, ir pasiėmęs plytą mečiau į tą granatą ir pasislėpiau tame krateryje. Sprogimo neįvyko, dar kartą pabandžiau, vėl sprogimo neįvyko. Tai tada aš ją pasiėmiau, ant grybų pasidėjau ir namo. Važiuodamas traukiniu, važiuoju ant grybų pasidėjęs vaikas. Suaugę mato tą mano granatą. Biški pašiurpė buvo. Taip, ne biški, bet akis pradėjo ant kaktos lipti. O, ir dar be žiedo. Pradėjo iš lempos kurti istorijas, ten, kad vaikai žaidė mėtė tą granatą ant 10 kartų, jinai sprogo. Vienu momentu aš pastebiu, nėra žmonių. Varom iš čia geriau į kitą vagoną. Bet kas keisčiausia, aš taip ramiai davažiavau, nuvažiavau į kiemą, pradėjau krapštyti šitą granatą. O kaip su galva? Viskas gerai? Mano draugeliai visi ten šonų, taip, žodžiu, ką čia krapštai, sakau, o ką jūs šis, sakau, stabdus, metrą atsistoja, čia aiškina kažką, tai. Jei sprogs, juk vis tiek užmuš. Mūsų tai bent jau palaidot bus galima, o tavai maišelius rinks. Taigi aš paskui paėmiau, krapščiau šitą granatą, kadangi kieta jinai buvo, žodžiu, bijau kišti ten giliau į detonatorių tas visus savo krapštalus, neįdomu pasidarė, aš jį išmečiau į upę. Gal tu geriau nusikrapštytum? Viso to paradoksas. Atrodo, Sovietų sąjunga taip sistema veikia, taip viskas sekė, viską kontroliavo, žodžiu. Nieks manęs vagone iš suaugusių neatskyrė nuo tos granatos, kad saugiai būčiau. Nieks nepaskambino milicijai. Aš nusinešiau į kiemą, ten krapščiau, visi žinojo, tikriausiai ir savo tėvai buvo papasakoję. Niekas nieko nepranešė, milicija jokia neatvažiavo, taip pat ir mokykloj. Nieks niekur. Aš ten pažaidžiau su tam granatom ir aš jas išmečiau, žodžiu. Neįdomu buvo, taip nesprogsta ir panašiai, žodžiu. Aš labai net suprantu, kaip ta sistema veikia, bet ta sistema tai taip pat ir žmonių reakcija yra. Atrodo, kad žmonės turėjo rūpintis vienas kitų, taigi daug kas Sovietų sąjungą prisimena, taigi kultūra, poezija, bet čia buvo, šitoj vietoj buvo šaltas ignoras. Viskas yra kontroliuojama, o praktiškai nėra mirties, tai reiškia, nėra problemos. Viskas reiškia saugu. Tai va, kol kas tiek. Taigi, kaip jūs galvojat, ar tai buvo sisteminė vaikų nepriežiūra, ar sisteminis vaikų apleidimas? Parašykit komentaruose. Bus daugiau įdomių istorijų. Likit su manim, like and share. Iki kito susitikimo.